Sveiki, su jumis Sumuštinių klubas ir šiandieną mes pagaminsime savaitės sumuštinį, kurį mes pavadiname sparnuoti obuoliukai. Taigi, mums jam reikės lengvai paskrudintos sumuštinių duonos, kvadratinės, obuolienės, pageidautina kuo rūgštesnės, tuo geriau. Jeigu turite močiutės kaip aš, tai naudokite močiutės. Taigi, mes tiesiog drebėme obuolienę ant duonos, negailėkite. Taigi puikiai žinom, kad jinai yra skanus daiktas. Skanai valgyti, ypatingai kai tokia lengvo rūgštumo turi. Kuris lengvai sutraukia gomurį, lūpas, burną, kaip raudono vyno taurė. Tada atidedame duonelę užteptą ir griebiame jau keptą vištieną. Šiuo atveju mes imame kulšelę ir darome iš jos filė. Tai yra nupjauname ją nuo kaulo, kiek galima gražiau. Aš palieku net ir taip visų nemėgstamą, tiksliau peikiamą skūrą, odą. Ant kai kurių gabalėlių, kai kurių ne. Mums reikės visos vištos, jinai teisinga yra. Aš skęstu savo seilėse, vien gamindama šitą sumuštinį. Taigi, manau, to užteks. Taip, dar gal kokį išfileruosime gabaliuką. Fileruotą, puiku. Šitą paliksim šunims. Taigi, duonelė ir tiesiog tvarkingai, gražiai sudedame vištienos gabaliukus. Patikėkit manim, toks receptas yra daug gardžiau negu bet koks sviestas ar majonezas ar nežinau kas dar. Bet tiesiog tikrai dieviškas patiekalas. Taigi, skanaus, sparnuoti obuoliukai ant stalo.